turėtų pasibaigti tas tenas su šituo pleištu. Bet patarinėja, kad čiučiu daugiau duoti. Tai taip ir padarysim. Porą milimetrų. Padarysime toliau. Dabar storis, kiek čia bus, tai nedarysiu labai didelio. Nes čia nedaug labai mėsos lieka. Tai negaliu daryti labai didelio. Tai čia gal centimetras koksai bus tik tais. Skirtumas turės būti maždaug 5 laipsniai. Ką reiškia skirtumas? Šitoj dalyje bus šiek tiek sauriau negu šitoj dalyje, kas darytų toks įpleištas. Tai skirtumas, kiek ten susidaro, yra 5 laipsniai. Tai tuos 5 laipsnius laipsnius reikia dabar ir atsidėti. Tai dabar nugara lygi, viskas gražu. Nieko čia ypatingo. Bet dabar šitas turi padidėti 5 laipsniais. Tai jeigu taip nuo šitos vietos, tai didėjimas yra iki štai va čia. Ir jau dabar šitą žymę reikia persinešti normaliai su ona. Anoj pusėj buvo centimetras, šitoj pusėj yra centimetras ir du. Beveik. Ne, centimetras yra du milimetras. Dėjau 5 laipsnius vėl nuo 90 laipsnių kampo, 5 laipsniai čia gaunasi, kad išdėdžiau tai va, tą kampą. Šitą va, viršinę dalį prilyginu su viršutiniu kampu, patinį dalį atsižymėjau. Ir dabar nuo štai va, viršutinio va, kampo iki va, štai šitos vietos, maždaug tokio dydžio va, pleištas yra 5 laipsniai. Į plotį jau čia įtelpa. Dabar po biškutį obliuosiu. Žiūrėsiu, kad įtilptų. Susibraižiau štai va tokio kojos išlinkimą. Šitas va visos dalis
išsimes lauk. Čia vat nebus, tai maždaug vat tokia vat koja bus iš vienos, iš kitos pusės. Skono reikalas, gražu, negražu. Man kiek bandžiau, bražiausiu, tokia labiausiai patiko, jau tu tokia pasidarysiu. Dabar ką darysiu, tai su pjūklu bandysiu supjaustyti, kad galėčiau su kaltu lengvai iškapot. Ir po to su dildėm, su šintorės, bandysiu priartinti. Su spaukšėjų panaudosiu, su šito pabandysiu vidu išimnėt. Čia patogu. Mes supjaustum. Tai va tokia koja, gal tai čia dar biškutį pagražint, užapvalinti reikėtų, bet čia jau vėliau patį kampą dar nuimsiu, užapvalinimą padarysiu, nebūtų toksai aštrus, na ir už tai tokia koja bus, viena ir kita, čia kita pusė taip pat padarysiu, karšta, sušilotai, susitiksim, kai būsiu padaręs, jau abi kojas, stalviršis štai čia dar nepabaigta daryti neskydas, bet susipjoviau lentas. Čia vat kelios, čia vat dar viena. Šiek tiek neadekvatus stalviršis plonas toksai. Nusipirkau tokias lentas. Nu, ką padarysit. Kai suklyvuosiu stalviršį, jau kai klyvuosiu stalviršį, tada susitiksim. Supėjau lentas, išlyginau kraštus, turiu bendrą ilgį 1,65 m, dabar turiu patrumpinti, plotis 93, tai iš esmės dar galėčiau ploninti, pavyzdžiui, šitą vat nesąmonę. Išmesti lauk, kad nereikėtų man jau suškirinėti, nieko ar išplatyti. Gal tik reikia padaryti, nes bendras planas buvo 80. Turėti plotį. Stalo. 80. Jeigu aš išmetu tos 5, tai 87. Na, iš mūsų kažkotis. Tai visai gal ir neblogai gal reikia taip ir padaryti. Jo, man atrodo, čia stresas biškai išlaisvino. Pepijos, nes šitą lentą dar labai
pasilenkiau ir atsirado traukimas, kurio prieš tai nebuvo. Nebent nereksimenas. Toks stalviršis bus, paliksiu šį pasistovėti prieš klijuojant. Ir klijuodamas bandysiu dėti tokius ištikus, kad sudyginti aukštį jų vieną su kitu. Nežinau, jau turbūt antrą kartą, kai darau stalviršį, galvoju ir sakau, kad tai darysiu. Bet šį kartą yra taip, kad viena lenta išlinkus. Ir tas išlinkimas nebegaliu daugiau ploninti, nes čia reikėtų visas lentas per naujo naudoti. Per naujo ploninti, tai susiploninčiu tiek, kad ir taip jau dabar 2 cm yra per daug plonai. Tai bandysiu su pieštukais išlyginti. Iš dviejų fanieros gabaliukų, stau čia du fanieros gabaliukai, čia vienas fanieros gabaliukas, susiklyjavau, pasižymėjau vietą, žymę ant visų lentų, atsidėjau žymės, kur noriu, kad susijungimai būtų. Dabar susidedu, kad čia ant žymės būtų ir prisispaudžiu tiesiog vat, su grąžtui sustatau apie 2 cm gylio skylė ir va gražiai taip ir visas vidurius. Dabar ką dėsiu į ją, tai va šitie vat kaištukai. Ir kam dabar jie reikalingi, kodėl neužtenka, nėra lygios lentos, išlenkusios kelius, tas iškilusios kelias lentas, kad sulyginčiau ir nebūtų jos žemiau, kad man reikėtų dar labiau skydavo šito ploninti. Šitie vat kaištukai, jie yra visi lygi tokio pačio aukščio nuo viršaus, tiesiog atstumas nuo viršaus iki jų yra visų vienodas. Vadinasi, ir ta lenta, kuri yra išlinkusi, turės tą kaištuką toj pačioj vietoj. Vadinasi, kai susijungs tie kaištukai, ta lenta bus šiek tiek pakelta. Ir tikiuosi, kad vienodą lygį išlaikys. Tobulai gal nebus, bet manau, kad geriau negu bandyti nuobliuoti kokius 5 mm per visą stovį. Tai va taip, bandysiu, nežinau. Čia vat pradėjau gręžiotis. Bandysim klijuoti, paruošti visi dalsai, šitie pinai sudėti, jų vidun reikėtų klijuoti, bet ir išorės bus pakankamai klijų. Dabar jie nėra sustiprinimui medienos, jie yra tiesiog sulyginimui. Ir pasidariau šitą, bet šiek tiek suklydau. Nutraukė gręžinį skylę nuo linijos šiek tiek į šoną. Dabar gavosi, kad visos žymės, kadangi lyginau su to brūkšniu, su kaštuko žyme, visos linijos pasislinko. Su ne linijos, bet visos skylės šiek tiek pasislinko. Tai teko padaryti patobulinimą šitiems pinams, šiek tiek nuimti porą milimetrų nuo jų, kad susilyginti, bet man jų esmė yra aukščio, kad sulyginimas, o aukščio tai jas netrūdė.
Neturėjau kaip iš viršaus suspausti. Tai sukrovau viską, ką turėjau sunkaus. Išskyrus reismus. Reismus man nedėjo. Visas medienos atrašas, kokios turiu, tik sukrovau. Dabar jeigu taip pasižiūrėjus, išlinkimo ne, nėra jau tokio labai didelio jokio. Nes prieš tai, kai buvau suspaudęs, turbūt per daug suspaudžiu iš vienos pusės, tai išsilenkė. Tai dėkui biškutį panikot. Bandžiau iš stiklainą čia su pagaliuku, klikutį turiu tokį klijų, vis naudoju. Bet pamačiau, kad tai daug laiko užtruks. Pradėjau tiesiog senuoju būdu su tai šito buteliuku užtepinėti klijus, kurio kamštelį nežinau kur padėjau. Paliksiu tai 24 gal valandom, bent jau 12, iki rytojaus tikrai. Šiandien ir jau 3 valanda, tai rytoj apie kiek 4 valandą, ne 4, rytoj apie 9 valandą jau turbūt išradysiu. Sulyginimas tas padėjo su kaišiais, tikrai gerai pasisekė. Jeigu daugiau nieko nepridėsiu, tai šiandien tiek, ačiū uždėmesi. Spausite like, spausite subscribe, mygtuką, pasidalinkit vaizdo įrašų. Jeigu jums patiko, ačiū uždėmesi, te.